Sveiki, šį kartą esu Lenkijoje, šis iki su Vytautu. Vytautu. Ir mes dabar eisim kur? Kirptis. Kirptis. Atvažiavome Lenkiją apsikirpti. Koks numeris? Nulis. Okay. O, tai eisim kirptis. Galvojau Vilniuje nusikirpti, bet niekad užsienį nesikirpau. Tu kirpsis? Nežinau, tai bus toks sekundės momento reikalas. Pasižiūrėsim, gal rasim. Šiaip radom vakar gerą kirpiklį. Jo, turbūt barbershopą tokį radom. Įdomu mums. Tuoj pasikeisim. Šiandien yra trečiadienis, man atrodo. Atvažiavom antradienį. Tai galvojau, vakar taip nebuvo jėgų pafilmuot. Viso kelią vairavau. Na, o šiandien turim šiek tiek gero oro, tai pasivaikščiosim po centrą. Ir kol pasivaikščiosim, nueisim iki kirpyklos. Ir po to tiesa bus lietus, tai stengiamės iš ryto išnaudoti visą gerą orą, kol jisai geras. Nu, einam pasižiūrėsim, koks čia oras. Super. Oras super, viskas super, to susidedam kartačkas visokios. Jo, šiaip mes vakar čia pasivaikščiojom, super miestas ir vakar iš vis super oras buvo. Aš pats buvau pirmą kartą Balstogėj, kaip buvau esu, tai aš esu girdėjęs žmonės pasakojant apie Balstogę, bet nu, tikrai jeigu kas nesat buvę, nors čia turbūt daug kas esat buvę, čia labai arti atvažiuokit. Aš galvojau, sakysi, daug kas nesat buvę, nes pavyzdžiui, nežinau, aš tai nepažįstu, kad čia buvęs. Nu, aš tai pažįstu, kas yra buvęs, tai čia vat skiriasi patirtis. Nu. Ir tikrai atvažiuokit, yra nuostabus centras, nuostabus senamestis, skanus maistas, gražus vaizdai, pigu. Jo, ir radom viešbutį. Pačiam miesto centre, niekur nereik važiuoti, viskas vietoje. Prie pat viešbučio yra didelis prekybos centras. Tiesiog ekspromtu ėmėm viešbutį, kad būtų kur statyti mašiną. Štai čia. Taip spėjom, kad čia yra rotušė, ne? Rotušė. Aha. Ir, nu, daugiau mes nieko apie negalim pasakyti. Ant rotušės užrašyta muziejum. Tai greičiausiai yra muziejus. Muziejus, o ne rotušė. Jo, bet kažkada tai turėjo būti rotušė, nes čia tokia aikštė, čia gražu yra. Jo. Vat jau pradeda veikti visokie restoranėliai. Vakar išmėginom vieną, likom patenkinti. Jo, šiandien vakare gal kitą išmėginsim. Taip. Jau artėjom prie kirpyklos. Aš po truputį jau nežinau, ar kirpsios. Autorius tai labai jaudinasi, aš tai išvengiu, labai man patinka. Jo, atėjom. Nu ką. Nu, reikia kartais gyvenime tokių bajerių. Ir atėjom, pabandysim užeiti. Kirpyklos pavadinimas yra The Brutal. Kaip? The Brutal. Aik, tu brutali kirpykla. Ai, įdomu, kas čia per kirpykla. Gal čia netradicinė kažkokia, gal su ugnim kerpa. Nu, su bulgarkė. Taigi atvykom į vidų ir dabar pažengsiu tą žingsnį ir atsisėsiu į šitą kėdę. Išbandysim Lenkijos kirpimą. We'll be right back.
Tadam! Eik, tu savo kiek čia kirpo gal virš valandas, jaučiu ten viską darė, ten galvą plovė, masažą veido padarė. Eina, varstavo patvarkė. Varstavo patvarkė. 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 Jo, eik, tu savo kaip gerai. Džiaugiuosi, kad šiandien buvau yes manas. Ir išdrįsau nueiti į pas naują kirpėją. Vienu žodžiu, visą gyvenimą tradiciškai mėgstu vaikščioti ten, kur visada einu, bet šiandien išbandžiau Lenkijoje. Rytoj Vytautas gal išbandys. O gal ir... Ne. Gal šiandien. Jo, rašo, atvažiavau į miestą tokį, kur niekad nebuvęs, apsikirpau kirpykloj, kur niekad nebuvęs. Kas toliau? Kas toliau? Nu, ai, šiandien tiesa su Vytautu filmuosim išmintingų pokalbių laidą. Tai Vytautas papasakos apie savo darbą, nes jisai dirba darželio auklėtojų. Ir papasakos... Taip, aš visą darželį. Ir papasakos, kodėl jis pasirinko tokią specialybę, kaip jam ten sekasi. Ir aš spėjau, kad Vytautas pasižiūrėjo filmą su Švarcnegeriu, kur Kindergarten ten tas... Policeman, jo, officer. Tai vat sužinosim, galbūt jis pasirinko šitą specialybę dėl to, kad pažiūrėjo tą filmą. Aš žiūrėjau tą filmą, kaip ir visi, žinai, 90-iniai. Jo, aš kai mažas buvau, galvojau, wow, norėčiau būti darželio auklėtojų, žinai. Jo. Bet, jo. Bet apie visą tai... Kitoj laidoj. Kitoj laidoj, jo. Jeigu užklups lietus, tai turim nemažai skėčių čia. Tai čia va radom vietelę vieną su skėčiais. Tai va, jeigu užklups audra, tai čia ateisim, ne? Ateisim, bet ne. Pažiūrėsim, kaip apsaugo šitas skėčių stogas. Vakar radom visai netoli labai gražų tokį kaip parkelį. Tai šiandien pabandysim dar ten pafilmuoti. Ir parodysim jums. Vytautas išsiaiškino, kas čia per rūmai. Ir... Tai čia yra Balstogės Branickių rūmai. Ten tų Branickių daug buvo apie porą. Čia aš pasisigūglinau, tai buvo iškilios asmenybės tokie, nu, bajorai. Ir sakei, kad su Radvilom? Vienas iš jų ten taip, kažkuria tai jų dukterį buvo. Turi paveiksliuką? Paveiksliukas. Kur ką tik buvo įradęs? Ne, jau žinok, uždariau internetus. Supratau. Nebeturiu. Nu, vienu žodžiu, Branickių rūmai. Įdomus namelis. Kaip? Ateini ir čia iškart tampi karalis. Va, sakai, aš karalis. Ir... Mes karalysai. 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 Karaliai. Karaliai. Na štai, atkeliavom šiek tiek į viešbutį, pasidėt daiktų. Na ir dabar... Audra nemaža nusimato, tai pasislėpsim kažkur viduj ir bandysim eit papietaut. Pavalgysim, po to nufilmuosim laidą. Einam, parodysiu, kokia audra nusimato. Gal matysis pro langą. Štai debesėliai. Na, nežinau, tikrovė atrodo juodesnį. Tai vat... Štai kokios statybos, tiesiai su vaizdu į statybas langas. Atrodo, kad stato
labai didelę kažkokią tai areną. Bet čia aišku bus greičiausiai daugiabutis koks nors. Tai va, tai keliaujam. Keliaujam valgyti. Pasiruošęs? Ne. Dar ne? Dar nepasiruošęs. Nu ką, tai palauksim. Palauksim prie šito lango. Pasižiūrėsim. Pasižiūrėsim, kaip čia atrodo. O, jau. Jau. Gerai, let's go. Žiūrėk, atėjo te debesis ir nieko. Gal praeis? Gal praeis. Gal. Va ten ta bažnyčia, kur vakar buvom. Nu, galingai atrodo. Reikės gal dar nueit pafilmuot. Nusipirkom maisto, kadangi šiandien esu yes man, tai šis iki išbandysiu kinietiško maisto, kažkokių makaronų, pabandysim. Antras šios dienos iššūkis. Somalija. Nu, paragaujam. Neblogai, aš tik padažo nedėjau to tokio. Bet man ir taip čia su padažu kažkokiu yra. Ja. Ten iš tikrųjų jie leidžiasi iki Australijos. ir tai vyksta. Tai varom davai iki Australijos. Mums reikia minus vienas, ne? Aha, turbūt, nes turbūt ten būtų tas stovėjimo aikštelė. Kol papietavom ir praėjo visa audra, tai dabar vat išėjom pakvėpuot grynų orų. Na, hello! Paskraidėm su dronu, išsiaiškinam, ar galima skraidyti iš pradžių, tai pasirodo galima. Tai vat, gražių vaizdų pamatėt. Taip pat nufilmavom laidą Išmintingi pokalbiai su Vytautu. Ja. Kuri labai greitai pasirodys. Tai kur Vytautas papasakojo apie savo kelionę, gyvenimo kelionę, kaip tapo darželio auklėtojų. Tai kitas video bus būtent tas, tai jau greit pasirodys. Tai vat, o dabar mes toliau, kaip sakant, keliausim po šitą nuostabų miestą.